Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia laida Gyvenu Europoje, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Naujas politinis sezonas prasidėjo ne tik Lietuvos parlamente, bet ir Europos parlamente. Europarlamentarai jau rinkosi į pirmosius plenarinius posėdžius šiame politinėme sezone. Taigi, kas jame yra svarbiausia, kur kryps europarlamentarų dėmesys, mes ir aptarsime. Su mumis kartu yra europarlamentaras profesorius Liudas Mažylis. Sveiki. Sveiki. Tai daug dalykų yra iš tikrųjų ant europarlamentarų stalo, nuo pavyzdžiui to, kad Europos parlamentas turėtų patvirtinti taisykles nustatančias vieną bendrą elektroninių prietaisų, pavyzdžiui, mobiliųjų telefonų planšečių kroviklį, ar pirmųjų ES teisės aktų dėl tinkamo minimalaus darbo užmokesčio, kuriuos turėtumėt priimti dar šį mėnesį ir iki aišku energetikos, bet ką jūs vis tik išskirtumėte kaip svarbiausias temas, kurios bus aptariamos Europos parlamente? Tai išskirčiau tai, kas ir nauja, ir nenauja iš tikrųjų. Tai yra tie dramatiniai iš tikrųjų dalykai, su kuriais tenka susidurti jau nebe pirmą mėnesį. Išskirčiau pirmiausiai karas Ukrainoje, Rusijos agresyvus karas Ukrainoje ir Europos reakcijos į jį. Na ir jūsų jau paminėti energetikos dalykai. Tai yra ir augančios energijos kainos Europoje ir du teisės aktai, vienas iš jų skirtas energijos taupimui, kitas yra skirtas atsinaujinantiems energetikos šaltiniams. Na, kaip sakoma, ant kilimėlio Europos parlamente bus ir Europos komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen ir diplomatijos vadovas Josepas Borelis. Tai iš tikrųjų iššūkių daug, dar reiktų turbūt paminėti ir atsaką į ekstremalias oro sąlygas, tai yra sausros, potviniai, kiti dalykai, jie tiesiogiai susiję su klimato kaita. Kodėl ir nauja, ir nenauja, teigiu aš, juk atsinaujinančio energetikos šaltinių to energijos taupimo klausimai, jie yra 2019 metais pradėto ir toliau vystomo žaliojo kurso dalis. Tai viena vertus tai yra reakcija į ekstremalias, besikeičiančias sąlygas, naujus iššūkius, paskatintus ir neprognozuojamo Rusijos elgesio, siejamos su dujų tiekimu ir energetikos ištekliais. Kita vertus, jau kovo mėnesį patvirtinta vadinamoji Repower EU programa, birželio mėnesį Europos parlamentas svarstė, kaip užpildyti dujų saugyklas. Taigi, augančio energetikos kainų, pavyzdžiui, svarstymas, jisai tiesiog įsilieja į visą šitų svarstymų seką. Tie sprendimai nėra paprasti. Yra siūloma vienaip ar kitaip didinti nepriklausomybę nuo nepatikimų tiekėjų, atsieti galimai dujų ir elektros kainas, svarstoma energetikos kainų lubų nustatymas, kalbama apie tai, kad nepritekliaus trūkumo, dujų trūkumo sąlygomis dar yra ir toks nepageidautinas reiškinys, kaip valstybių konkuravimas tarpusavyje, kas dar labiau gali padidinti reiškia energetikos ir šiuo atveju dujų kainas. Tai visi tie dalykai turi būti koordinuojami tarp Europos Sąjungos valstybių, tarp Europos institucijų. Na, ir šią savaitę kaip tik tai ir bus daroma. Iš tikrųjų, ar jau aišku, ką galvoja europarlamentarai apie Europos komisijos išdėstytą poziciją, kaip valdyti energijos krizę, įskaitant tas lubas dujoms ir kitą siūlymą perskirstant pelną? Tai esame įvairių nuomonių, priklauso jos ir nuo to, kokie ideologiniai jėgai priklauso konkretus europarlamentaras, kokiai valstybei atstovauja, na, šitie dalykai
tiesiog bus svarstomi ir iššūkiai matomi ir reakcija, rezultatą pamatysim greitai. Darbotvarkės apžvalgoje, šiaip kuri yra prieinama Europos parlamento svetainėje, apie tai, kokie tie klausimai bus svarbiausi, šiaip nėra nieko parašyta konkretaus apie kažkokius sprendimus dėl Ukrainos. Tad jų tikėtis iš Europos parlamento mes kokių galime, nes jūs užsiminėte, kad tai bus temos parlamento. Tai du jau konkretus ir tikrai bus priimti sprendimai, aišku, dar reikia įtraukti į darbotvarkę. Tai yra makrofinansinė parama Ukrainai. Vėlgi čia nėra nieko naujo, 10 milijardų, pabrėžiu milijardų parama, jinai numatyta yra seniau, tačiau tam atėjo laikas, Liepa pavyzdžiui, Ukraina gavo 1 milijardą, šiuo metu yra svarstoma 5 milijardų makroekonominė parama. Tai atrodys įprastiniu būdu, Europos komisija skolinsis kapitalo rinkose tą nemažą sumą, na, ji bus perleista Ukrainai, o dar prie visko iš ES biudžeto bus ta skola aptarnaujama ir taip prisidės prie konteksto tų veiksmų, kuriuos Europos institucijos Ukrainos atžvilgiu vykdo nuolat. Tai yra ir parama ginklais, sudarimas galimybės įsigyti ginklų, sankcijos. Dar vienas klausimas, kuris yra darbotvarkėje, sutrumpintai pavadinčiau jį deportacijos, tai yra reiškia Rusijos vykdomi neteisėti brutalūs veiksmai iš jų užimtų teritorijų prievarta perkeliant, deportuojant asmenis, įskaitant ir vaikus. Ir šitą klausimą taip pat mes šią savaitę svarstysim. Ir ką būtent apie tai, ar jūs priimsite rezoliuciją, kuris smerkia tuos veiksmus, ar kaip? Tai pačių įvairiausių teisinių priemonių paketas bus pasiūlytas, kaip numanomai būtų galima tos dalykus įtakoti. Dėl moralinio, etinio požiūrio, tai čia niekas seniai to neabejoja. O vėlgi, kokių konkrečių veiksmų pavyks imtis, tai matysim svarstymo eigoje ir kai turėsim rezultatą. Iš tikrųjų, dar jeigu taip apibendrinant, paprastam žmogui, į ką reikėtų fokusuoti stebint šią Europos parlamento sesiją, kas, na, jį gali liesti labiausiai tiesiogiai paprastą europietį lietuvį? Tai mes jau kaip ir apžvelgėm, be jokios abejonės visų mūsų žvilgsniai yra į Ukrainą, į padėtį ten ir į tai, kaip pavyks mums veiksmingai prisidėti prie tos situacijos optimalaus sprendimo. Na ir be jokios abejonės žiūrėsim, kaip atrodys sprendimai dėl augančių energetikos kainų suvaldymo. Na ir pagaliau matysim, kasgi valstybėms narėms atiteks ir taupant energiją, nes taupyti reikės labiau. Valstybės narės įsipareigojo, jeigu skaičių procentų kalba, jinai net labai išraiškinga, bet tempas buvo apibrėžtas, kad taupimas turėtų siekti 32%. Susumavus visų valstybių pastangas, matosi, kad jos kol kas įsipareigoja 29% tik tai siekti energetinio efektyvumo, o iššūkiai yra tokie, kad nemažiau kaip 42% reikia paskatinti tą taupimą iki 2030 metų. Čia nėra kalbama, kad rytoj ar poryt. Tačiau nuoseklių veiksmų, tai gal ne tiek paprastam piliečiui, kiek Lietuvos valdžios institucijoms, iššūkių tikrai padaugės. Ačiū Jums labai už Jūsų skirtą laiką, europarlamentaras profesorius Liudas Mažylis, ir tai viskas šiandien Žinių radijo laidoje Gyvenu Europoje. Įrašas mūsų svetainėje žiniuradijas.lt. Iki. Gyvenu Europoje.
Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.